įkliūti į Vytauto gniaužtus. Vytautas kol kas geriausiai gina tritaškį visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Labas, kur vėl turėjo erdvės polime, tačiau čia gražiai atėmė nupučio Saulius Kulvietis per pusčią. Ne ką gražiau, ataka rezgė ne ką mažiau gražiai. Uždarė kadrų į baudos aikštelę perdavimui. Nevėžė gynybą ir dabar baudžia varžovus. Čia ir vėl jaunasis Deividas Kumelis išsaugo kamuolį. Čia gražiai vėl randamas Ivanas Milijaničius ir dar vienas. Serbo tritaškis iš to paties kampo. Brienų atsakas. Bandymas surengti greitą polimą, bet taip pat operatiškai šios atakos metu. 24-16, prostranas. Gėdimas. Naudai. Ir galgas Vytautas sukrapštė. Na, dabar jau 20 taškų. Verks. Turi pagrindą ir nešo vaisių. Dabar prienų viršino Vytautas žaidžia sėkmingesnę atkarpą. Ir dar vienas gražus reidas. Kartą 2-2 ir dar kartą sėkmingai ginasi Kėdainiai. Dabar greitas išpolis. Sinica iš krašto. Netaiklus metimas, tačiau Ivanas Milijaničius. Prostranas, pražangos nėra, geras perdavimas ir dar du Nevėžio taškai. Plius 12, Kėdainių pusėje Petrilevičius gražiai meta kamuolį Toniui Prostranui. Turi kiekybinę persvarą, tačiau nesugeba jos paversti taškais. Dabar Prostranas Milijaničiui ir du serbo taškai. 10 sekundžių. Čia labai gražiai įmestas kamuolys ir labai gražus. Du taškai su pražanga. Simonas Kymantas. Čia Petrilevičius. Prostranai. Prostranas iš toli. Dar trys. Toni Prostrano taškai. Ir ima Karolis Petrukonis. Dabar fizinė kova su Mindaugu Kupšu ir Petrukonis verčia taškus. Pelnyti per pirmasis 10 minučių, tai vėliau estafetę perėmė. Toni Prostranas. Čia šiokia tokia tatas kiek. Be abejo, rungtynių eiga. Toni Prostranas Kėdainių Nevėžiui už pirmąją pergalę 2016-17 metų Lietuvos krepšinio lygos sezone 80-68.